La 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 la. Mamut, o
O jeigu aš, nu, norkų dariu, vilku paviršiu. Su man tiek daug gražių žodelių prikalbėjau, o paskui su būtom mergom lakstu. Tai vėlo dukryt, tai irgi burtai, tai ne karvių pieną vokt, ir ne tavo tai snarglės nosiai. Ir kad man baigtum su kaimo bernais makaluotis, saganos tik už velnio išteka. Tu geriau eik tėvo ieško, drypso čia kai šitiek darbo prieš akis. Mama, nu tu nebijai, kad kaimo žmonės supras, kad tu jam iš kada darai. Aš iš kada? Lai pasižiūri, kokia iš kada man pernai padarė. Vartus tavo ant stogo užmė. Valkas išmėtė, kaminą užkišo. Viskas eina ratu dukry, kas man padaryta. Jiems dvigubai bus atsikėta. Mokščia kvapas. Šiluma. Vigilana. Du. Vienas ir svagu. Šitaip kvepia tik tai žmonės. Tomai Petru. Kad mano kiemas žmonėmis kvepėtų. Padarysiu aš tvarką, neški čia, mano čia meryčias. Lai neranda kelio į mano kiemą. Pikti žodžiai, blogos akis. Kas pas mane eis? Kelio nėra. Aš blogai kalbės. Balsą. Kas blogą kvapą skleis? Tam kopūstų bačkos. Supelys. Kas dar? Užteks. Nerandu tėvo. Troboj nėra tėvo. Visur ieškoju, nėra tės. Supratau. Bum, su šermukšnio lasda, bum. Bum, su šermukšnio lasda, bum, bum. Šarmukšnio lasda per kuprą. Vos spėjau zuikiu pasiversti ir sveiką kailį išnešti. Brangioji, klausyk, o gal turi dar kokį lašą raugo likusi blogom mintim nuklauti šiandien tai. Anokia čia bėda. Eik pas moišą, duosi pinigų.
lempos ir degtinės. Tai, bet iš kur tą pinigą paimsi, kad pati visas mano kišinės išvesi? Visos bobos tokios. Ei. Eisiu. Pas moišę. Gal duos ant borgos. Ir saugau tą lobį. O pats ne auksinuko negaliu paimti. Jei vieno. Eisiu, aš pas moišę. Ir pasakykit, ko plėšytis to lobio saugojimu? Ko plėšytis? Juk lobį galima rasti tik pačiam tolimiausiam papartynė, kur negirdėti žmogaus balso, negirdėti šuns lojimo, negirdėti gaidžių gėdojimo. Ir aptingę žmonės nebeina tiek toli, po savo kiemo pasivaikšto, paparčių žiedo paieško. Iškersiu lašų ir eisiu į daboklę. Kovos neperkalbis, ne pats velnės. Moišė. Moišė, įleisk. Ko iki to? Tai aš apgamas. Ante! Jai, ką čia? Pagdakė alkoholį gali tik nuo 10 valandas, nežinna. Aigi va, aigi va, kiek žmogų prisireiko. A šitą Antanai, a ta jie visi tokie pagiringi kaip į tu. Dar labiau. Ui, kaip gerai, nu kaip gerai, kad jūs tokie esat. Nu, jeigu visi prepinigi, tai prašom užeiti Moišos knaipė, nu, prašom, pinigi pasikinti, labai gerai, oi, kiek smagu, nu, prašom. Oi, koks gerbimas aparato, koks Antanas, kaip malonu, šalom, Antanai, prašom užeiti. Oi, kaip negerai!
A tu sušalis. Čia kaip lietus mano pagina iš namų. Ar reiškia išgina? Lietus pagina į namus. Ar reiškia išgina? Ei, kaip yra negera. O, Edana, a kur pinigi? Mašik, tu mane žinai, atnešiu rytoj, tikrai atnešiu rytoj. Pinigai, rytoj netinka. Pinigi turi būti šiandien, ne rytoj. Tu da tavo laimė, kad tu senas iš kaimą. Tavo laimė, kad tu jaunas ir toliau savo liulės nematai. Didhotai, taip išžiūri šiais vaikais. Visi kaip tą vakšą žinėlį apgauti, kaip paskutinį pinigį išvežti. Oi, negerai. Nu ką tai dabar rankosi? Jeigu be pinigį, tai gal palūkas nevadyti. O, mes būsim ne vieni. Ačiū, Juozai. Šitį gal ir be pinigį. A, sveikti, Jodė, kaip sekas? Kai kruti, tai ir sekas. Bet tavo nuosis, man atrodo, irgi ne nuo saulės tokia raudona. Eidi, pigučiai! Oi, šiandien! A visi tie žydeliai atsako į klausimą, klausimą. O, vas! A kas to tai pasakė? Klausyk, Juozai, a jį tavi iš tavų išvarė? Išvarė, muiškė, išvarė. Žiaugų. Pasidėlė lašų. Nu, nežinau. Laikai dabar sunkus, įstatymai griežti, pagdoti galiu tik iki 8 valandas vakaro, nežinau. Iš kur pastarė tas auksinis laikrodėlis? Tėvas, prieš mirtį pagdavė. Nu, ką vyrai? Tai vyrai, 100. Tai 2 po 100. Tai prašom, vyručiai, prašom sėstis. Kalba, nagyla, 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 nagyla. Oi, čia tai vyručiai. O, kakit, kai už pinigį, tai man į darbą. Merkit, vyručiai, merkit. Geras tu žmogus moriši. Klausykit, vyručiai, ai jūs šitaip įsnagliosites visą vakarą? Oi, sudėjus moriši. Ir eisi paparčio žiedo ieškoti. Aaaa. A mažu pasiseks? Ne. Prasiu va. Ir tamsą iškeregiu. Girdėsiu kitų žmonių mintis. Suprasiu jų paslaptis. Išmoksiu paukščių kalbą. Tapsiu laimingas ir turtingas. O kai surasiu papartį, o jau patiesiu nusinaitę. Prieš aplinkui su šermukšnė lasda. Padėsiu indą su švęstu vandeniu. Uždėksiu žvakelę ir melsiuos. O kai žiedas nukris ant nosinaitės, toje vietoje iškasi duobę ir esi ten didelį lūbį. Juozai. Ir vesti tada gražiausią kaimo mergelę, kad tik tu išpresvečiau ir priepečiaus. Va. Kad ir tavo morda, Antanas. Morda, mama. Na va, ir aš sakau, yra gražesnių mergelių kaime. Pas Antaną. Ir man Barbora prie širdies. Ir aš eisiu žiedą ieškoti. Mažu turtingu patapsiu. Ir mane Antanas nebraukis. Ui, kaip aš norėčiau kartu su jumis tą lobį surasti. Nu, ir Antano pagautas. Nu, tokį peinimą tokį, nu, tokį peinimą tokį. A kai tau prieš 40, a tu dar vienas, tai kažkas ne taip. Nu, bet kai pagalvoji, teatras, gražulis, tai to gali? A tai, Moiša Rabinovičius negali? Aplinkui visi, visi.
Pagom, pagom, susikybė, pagom visi. Aš vienas, vienas, taip vienas. Aš negalvojau pasikauti. Labanakt, labas rytas, myliu. Atliurviai, mergų jie matai, užsimalę, labio jie matai reikia.
Liktai neturėčiau ką veikti, piemenis, miške ganau, dar tuos girtus balamutus. Bet laikas eina, nenumaldomai eina. Mano mergos nejaunėja. Na, tie ne, tikrai nesvajonių princai. Bet jaunikiai tai suka pro šalį. Reikia kažką daryti. Ir ko tik nepadarysi dėl to reikalo. Ir visai būtų neblogai. Atsikratyčiau to džiaugsmo lobį saugoti. Mergas ištekinčiau. Ir pagaliau jomines galėčiau pradėti švesti. Reikia, juk nebereikalo sakoma, kad vyras iki 30 metų veda pats. Nuo 30 iki 40 jie apvesdina, o nuo 40 metų jį apvesdina velnės. Jį apvesdina velnės. Ahaha, nuo 40 metų vyra apvesdina velnės. Vyra apvesdina velnės. Kokia žvaigždėta naktis. Per kalėdas bus šalta ir snieguota. Kur tie maušiai? Tuoj 12. Juk užbūriau jo batus. Ir juos vis tiek turi čionai atnešti. Kad ir vasara bet tokioj marmoliniai sėdėti šalta. Šalta. O kas gi ten? Ar ne mano dukros? Ar tik nesugalvojo jos tėvų iš panosės lobį nugvelgti? Oi, bet aš šėlėnės ant Šatrijos kalno. Ir vainiko nebuvo kada nusipinti. Kai pritrūksta, šitoj pelkiniai visada randu gėlių. Keista vieta. Lyg bala, lyg pelkė, lyg niuri, lyg stebuklinga. Radau ją, kai kartas varčiomis sekiau tėvą, damaurojantį pelkinis. Įdomu buvo pažiūrėti, ko jis čia maklinėja. Tupėjo ona prie to kelmo ir kapstė su ko taip. Nu, bet tavo sesytvai likas. Ir karvė ant galvos piktų. Sisa, gote. Kaip tu nesupranti? Kai buvo aš didesnį vainiką nusipinsiu, to daugiau šansų, kad jau šimė sutiksiu tą, kuris bus vertas mano širdies. O be to, merginos, aš ir žiedų skaičių porinį sudėjau. Ai, tad mergelės, jau ką aš šiandien sutiksiu, tas ir bus mano. Ir niekur jam nedingti. Bet tai palauko, ką pasakys matutė? Ji tai mus nori tik už Vilnių iškešti. Žinot, ką šiam mergelės pasakysiu. Tikra moteris. Ir iš asilą padarysi vyrą. O iš vyro velnio? Jokų darbas. Oi, iš ties, užtenka laukti ir susenom belaukdamos. Ir aš pasakysiu,
jauna, graži, sena, gardi. Atšvesim veselės visą šiais metais. Čia baisu, aš tau, Kazimierai, sakiau, ką man reikia duoti kastuvį su varikliuką. Vėl pamatė su tą savo varikliuką. Du. Gal pradėk purpsti, gal aš tau riešiukus. Klausyk, Josef, leisk į inkarą, leisk į inkarą. Nu, Kazimierai, eik prie. Kazimierai, ramiau tu, dručki, šaukėlus nepratė. Vieną tarpų jau maniau, kad man paina baisiai netrina. Bet gai pasiruošti šiandien, negali žinoti, kada vėl užėsiu. Kas čia per kajokį? Jozai, a ką tu čia darai? Klausyk, Jozai. Bet man taip atrodo, kad tu čia be reikalus dėl. Jėgiki! Tu tai ką man daryti? Duot ranką! Ranką dar? Šitą gražį ranką dar? Irk ranką! Nu tai kitas kišėjas, ar tai iš karto? Kazimierai, trys! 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 Įkaulės! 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 Pačios kojas iš šabakštyną atnešė. Oi, vyručiai, ataitai čia mes atarom. Bet ką mes iš šito kimisino išėsim? Koks baisis gimbalis. Kiek esu po bandulinę vaikščios, dar niekada nebuvo užėjęs šito šmoto. Nu, bet čia ir papatynė. Tokios didelės veisės dar nebuvau matęs. O čia ir kvapas, tik samino, tik gairais, o tik su pabasiais kiaušiniais. O gerblėtų, kur nors atrodo, ir čia ir tašlysiu, o. Įvėltų! Nu, kas tap, kokia tas bimbalis? Ah!
norisi, ką gali žinti su kastu. Ako jis papuolė, lygai? Žalės pakelės spindi. Mortelio, o ką tu čia pelkė darai? Lipk lauk. Taip, pavyzdžiui. A, kokia man gyvalka. A, kokia man gyvalka. Mošė. O ką aš čia gerdžiu? Mošė. A, kokia man gyvalka. O ta žmonė. Ar čia man? Gėlytė? Nu, čia šiaip buvau skirta biškitam heikaliukui. Bet dėl tavęs, sako, čia kai man nieko negali. Nu, kokį laimį. Na va, ir vėl likau su savo ponu. Matyt, ne piniguose laimė. O dabar akis į dangų, o dabar ganytis su vėjais. Mūsų dienos, mūsų naktis, mūsų dainos, mūsų šokiai. Ir pievų kvapas dar mūsų, ir tekantis saulė dar mūsų. Semkite rieškučiamis laiką, saulę, mėnulio šviesą. Tik nemiegokit, kai vasara vaikšto po kiemą. Nemiegokit. Ai, nemiegokit! Ta! Nereikėjo! Bandulė! Motin... Ar tave aš visą naktą kiulę sudėjau? Motin, raminkis, žiūrėk. Lovė, išsaugojau. Tai. Dabar žiūrėk. Visas mergas ištekinau, visas tris ištekinau, tris visas. Į vieną, ir antrą, į trečią. Visas. Vienu kartu įsivaizdavau. Negali būt! Žiūrėk, va, matai, sakau tau, va. Matai, va, į vargurą. Daiva Prekūnenė ir Julija Jaunivėlė.
pagrindinio veikėjo. Šių namų šeimininko, kuris pats garsiausias ir turi tą didžiausią ilgiausią vamzdį. Tai Vidas Maurica! Ir šio spektaklio režisieriui Mindaugui Nagaičiui! Aš tau pasi krasėsniu nupėksiu, gerai? O aš dar krasėsniu. Oi, nu čia. Na, dabar žodis mūsų gelėdėjus svečiams. Ačiū, ekscelencija. Sakite 15, o mes atvežim 15, rytoj atiduosim. Ačiū pirmiausia visiems jums, kad čia tai šiandien. Vyksta 30-oji Klojimo teatro Krivūlė Rusnėje ir čia toksai kaip filialas, vienas spektaklis Sauguose. Tarp šių daug garbingų žmonių yra man vienas ypatingai brangus. Tai yra mano dėstytojas, teatrologijos profesorius, nors mes jis studentai taip švelniai ir draugiškai vadinam tėtušiu. Tai norėčiau gerbiamą profesorių, Krivūlės patriarką, kažką man pasakyti visiems. Ką tu čia yra nevai be pasakyti? Na, mes labai esam patenkinti ir džiaugiamės, kad Mindaugas gyvas, kad dirba, randa žmonių, kurie palaiko jį ir tokį gražią vietą surado, reiškia, tokio liaudiniam vaidinimui nieko geresnio mes nesam matę. Taip, vienas dalykas. O antras dalykas, neapsakomai gabų žmonės. Jie visi sakydavo, kad aš išsigalvoju, kiekvienas iš mūsų yra artistas. Kiekvienas. Vat, pavyzdžiui, ir čia iš to dar teatrą galim padaryti, iš čia dar teatrą galim padaryti. Dar ten kabom, tai ir čia artistas. Viskas priklauso nuo galvos, nuo vedlio. Mes labai džiaugiamės, Mindaugai, tavo darbu, džiaugiamės tavo pastangom, tavo gyvenimu gražiu. Kai Mindaugas atėjo pas mus į universitetą, natų nepažinojo, grot nemokėjo, reiškia, o dabar turiu armonikų muziejų, ir pats dainuoja, pats šoka, ir kitus šokdina. Ačiū labai, savo. Profesorius išmokino daug dalykų ir visą tai esu dėkingas jam, bet vienas jo sakinys, tarsi moto, mane lydėjo visą gyvenimą. Tai jis pasakė, vaikai, kad ir jūs kas, kur, kada, bei išmestų, kad ir pačioj gūdžiausioj girioj, jūs privalot padaryti Klojimo teatrą. Gal ir po žodelį. Kiekvienam žmogui, ar jis aklas, ar kurčias, ar senas, ar jaunas, galima įrodyti, kad jis yra genijus. Dievas kiekvienam davė kokį nors gabumą, tik reikia išvysti. Tai va, naudokitės Dievo dovanomis. Labai diena, vėlas kolektyvai, jeigu leisit keletą žodžių, iš tikrųjų daug kom galima džiaugtis. Aš vienoj krūvoj jau neatsimenu, kada esu matęs tiek talentingų žmonių. Kadangi apie joninis viską, žmogelis rado, eina per mišką varguolis ir jam už vyžos užkrito paparčio žiedas. Jis pradėjo matyti visus turtus, apie jūsų spektaklį, paukščių kalbą suprasti, žmonės gydyti galėjo. Ir kaip mat prisistatė prie jo velnės, sako, žmogeliai, aš tau duosiu gerus odinius batus, tu man atiduok vyžas.
Nu, žmogelis galvoja, žinoma, geras, geri mainai, paėmė, atidavė savo vyčas, kartu žinoma ir paparčio žiedą, ir gavo mainai šitos batus. Ir nustojo visų savo žinojimų ir visų savo dievo dovanų, kaip sakė ekscelencija. Tai moralas yra šitos sakmės paprastas, kai turi žinojimą, nu, negeisk labai prabangių batų. Aš nežinau, kokiais batais savi režisierius ir visa jūsų trupė, bet kad jūs turite žinojimą, tai yra tikra ir tai visi mes šiandien matėme. Ačiū. Iš esmės viskas pasakyta, noriu pasakyti tik tiek, kad yra tokia nuostabi Velniava, kad nieko jūs ir nebepridursi. Tokia nuostabi Velniava sukurta Aušros Judeikienės. Aš tiek atradau savų kampų. Ačiū Jums, autorė, pirmiausia. Ačiū Jums už pastatymą šitą. O šie metai Vydūno metai. Vydūnas sakė, sau, tautai, žmonijai. Šiandien Jūs atlikot sau, tautai ir visai žmonijai. Nuostabus, nuoširdus, ačiū. Mėla žiūrovė, aš Jūs kviečiu į Rusnę. Šiandien šventė dar tęsiasi. Mums trūksta žiūrovų, būsimųjų tų aktorių. Kviečiame Jūs visus ir taip pat rytoj laukiame. Ačiū Jums, ačiū Jūs, ekscelencija, ačiū pirmininkui, profesoriui ir visai mūsų šitai gražiai, kurie atvažiavom. Ačiū.